Šiandien prasidėjo dvi dienas vykstančios krepšinio šventės Alytuje renginiai. Pirmąją dieną vyko ne tik socialinės akcijos Alytaus vaikų globos namuose ir kolonijoje, taip pat buvo surinkta integruota krepšinio diena Jotvingių gimnazijoje. Vienas renginys vyko šiek tiek toliau nuo Dzūkijos sostinės esančiame Kudirkos naumestyje. Čia buvo aplankytas vienos žymiausių visų laikų Lietuvos krepšininkių Alytiškės ir Jurgitos Štrimikytės Virbickienės pirmosios trenerės Dalios Jurkonytės kapas. Lietuvos krepšinio federacijos inicijuotame apsilankyme dalyvavo ne tik Jurgita Štrimikytė Virbickienė, bet ir kitos buvusios Dalios Jurkonytės auklėtinės bei bendražygės. Susirinkusieji ne tik uždegė žvakes, padėjo gėlių ant Anapilin iškiliausios trenerės kapo, bet ir nuoširdžiai pasidalino prisiminimais apie visų mylimą trenerę. Mano yra gimtadienis gegužės 14. Ir jinai man atsiuntė tą, sakykime, gegužės 14 didelį šimtalapį gimtadienio proga. Ir po dviejų dienų išėjo. Dalytė išliko visada reikli, visada stengiasi, aš turiu, net nežinau, toks prisiminimas man išlikas yra labai, nesakysiu, kad jis man buvo labai malonus, bet mes mokinomės dvi žingsniai, metimą iš dvi žingsnio, ir Dalytė tiek griežtai buvo, kad jis mus net vertino pažymiais, kiekvienas tos, ir aš dar iki šių laikų man išliko, kad man nepasisekė, aš gavau blogą pažymį ir kaip man reikėjo dirbti po treniruotės, kad tas mano dvi žingsnis būtų idealus ir kad jau gaučiau tą tinkamą gerą pažymį. Tai va, tai yra įrodo, jinai buvo labai reikli sau, jinai ruošėsi kiekvieną treniruotę ir buvo reikli ir mum. Ir aš manau, visos, ypač šita pirma karta, kurios mes buvom pirmos mergaitės, kurios, sakykime, jinai užaugino, kiek aš žinau, jos visos irgi yra reiklios savo darbui, jinai perdavė tą reiklumą ir pačio savo. Bet džiaugiuosi ir labai dėkoju Irenai Špigienei, kuri tęsė, sakykime, jos atminimą, jos vardą, organizuoja kiekvienais metais turnyrą mergaičių. Be abejo, visą laiką stengiuosi jame dalyvauti ir kiek galima kažkuo tai padėti.